Atvykome į Seaside jūrų muziejų. Atviras jūrų muziejus. Kaip ir turėtų veikti. Nope. Nieko nėra. Nu, reik parašyti organizatoriam. Nu, čia visa paroda yra lauko. Parkelis su visais išdėliotais, kaip supratau, jūrų dalykais ir gal vietiniais kažkokiais Ventspilio. Ne šiaip kaip ir supratau ekskursiją, net ir gal gidas pasamdytas, ar ne. Nu, matysim, atrašys. Tai negana to, pasikeitė biški planą, sakė, atšaukė rytojaus ryto mano skrydį. Iš Rygos į Vilnių, tai sako, atšaukė ir yra šiandien 11 nakties, arba rytoj 11 nakties, arba rytoj 9 ryto su autobusu atvažiuot, kas yra apie 2,5 valandos iš Rygos į Vilnių. Atiskau geriau šiandien naktį, tai vis tiek turiu darbų prie kompo, tai geriau pasidaryti. Nu va, įleido moteris, paskambino, tai jo, kaip ir ateina. Na ką, susitikau su gidu, apie ratuką, pašnekėjom apie valtis, jo misija buvo jam įdomiausia papasakoti, kaip buvo visas šitas medinis toksai angaras pastatytas ir ką čia mes jie bando išsaugoti, tai šitas yra žvejų valtelės, valtis, laivai, visokiausio amžiaus, bet dauguma jų pradėta kolekcionuoti, rinkti. Iš 20 amžiaus pradžios, tai čianais yra jų visokiausi, bet visos buvo skirtos būtent žvejybai ir visos buvo su būriam ir būrių stiebais ir irklais. Kaip sakė gidas, pradžiai visi žvejai žvejodavo savo ir veždavo į turgus ir uždirbdavo tikrai gerus pinigus. Iki kol neprasidėjo kolchozas po antro pasaulinio karo, apie 50-osius metus, jei neklysto taip sakė, tada visi buvo pergrupuoti, buvo renkamos didesnės grupės ir kitokie išplaukimai, ta žuvis kitaip priduodama, jau nebebuvo tokio biznio, kurį anksčiau žmonės pasidarydavo iš žvejybos. Ir įdomus faktas tai, kad kol vykdavo žvejybos, viską, ką rasdavo tinkluose išskyrų žuvį, turėdavo atvežti žmonės čianais. Tokia buvo idėja. Ir kas įdomiausias toks eksponatas yra iš žvejybos, ką pavykė, yra partemti tiek iš jūrų, tiek iš vandenyno. Tai būtent stiebas. Čia yra didelio laivo stiebas, pagrindinis stiebas, būriai. Tai čia, kaip suprantu, jau žodžiu, Karibų piratų laikai kažkas iš tos serijos. Rimtas. Ir sakė, kad kiekviena valtis yra skirta skirtingai žvejybai, gal ne skirtingai kiek žvejybai, bet skirtingom žuvim. Tai pavyzdžiui, šitas 30-40 metų valtis, jau laivas, skirtas tik tais lašišoms. Faktas nebuvo dar to, gal tokio dalyko kaip trollingas kaip meškiriam, nors nežinau, su tinklais ar trollindavo, bet esmė tame, kad kiekviena valtis buvo skirtingai žuvi, nežvejojo tarkim menkės šitą valtis, tik tais lašišą, nežinau dėl ko, gal kažkokia technologija ar principo žvejybo skiriasi, kur buvo pritaikytas tik lašišom pavyzdys. Na, o 30-aisiais metais jau buvo pradėta naudoti varikliai valtims, bet dar žvejai nelabai pasitikėjo jais, nežinojo, kaip jie veikia ir panašiai. Tai va čia vienas iš tų varikliukų. Bet paskui, nu, jie suprato, kad naudojant variklį nereikia jau žmogaus jėgos, plus gali nuplaukti toliau,
pagauti daugiau ir didesnės žuvies, tai pradėjau naudoti ir variklius. Toks įdomus faktas, kaip sakoma, prie Ruso sakė visi propeleriai būdavo nudažyti juodai, dėl ko? Nes šiandien yra bronza, tai tiesiog bet kas galėdavo nupjauti ir priduoti metalo laužą ir užsidirbti pinigų. Tai nudažydavo juodai, kad tiesiog niekam nebūtų pagunda vokti. Tai kad išsaugotų tas visas valtis, tokio geroj dar kondicijoje, aišku, daug jų yra restauruota, tai jiems reikėjo statyti štai tokį angarą, kuris yra visiškai šviežias čia, kaip supratau, vienų dviejų metų senumo. Tai projektas iš tiesų, sako, buvo projektuojamas ir statomas būtent pagal šitą vienybą Ventspils laivą, kuris buvo atvežtas prieš 40 metų, kažkas tai tokio, su trim tankais, ir jisai taip ir liko stovėti. Tada pradėjo statyti konstrukciją ir reikėjo jį patraukti dar 20 cm, nes čia labai siaura. Tai sakė, prikabino, truktelė 20 cm ir toliau liko stovėti. Tai niekas nieko ir nepasikeitė per tą laikotarpį. Tai realiai šitas laivas ir diktavo konstrukciją. Planas buvo padaryti dviejų aukštų pastatą, kad būtų galima išplėsti visą parodą ir šitas laivas turi stiebą, tas stiebas turėjo stovėti, čia turėjo būti aplinkui stiklinis stogas, žodžiu, viskas gražu. Bet gidas sako, mes turėjome šitam projektui tik 500 000 eurų, o kad tai tiek išplėsti reikėjo 2 milijonų, tai teko spaustis ir daryti kaip tik įmanoma. Bet čia viskas yra iš pušies ir sako, jau po 20-30 metų jau Latvija nebeturės tokių pušies balkių. Tai sakė, jeigu viską išdalintume, visą konstrukciją išdėtume vieną liniją, tai būtų 5-7 km. Va irgi apie šitą laivelį įdomus faktas. Jį norėjo rekonstruoti, jį rekonstravo, viskas iš tiesų buvo labai sugadinta, supuvė, tai visą medieną teko keisti, kas likė tik tais metalas, bet spalva pradžiai buvo, sako, pilka kaip tavo striukės. Nes sovietai visą liepė viską dažyti kamufliažinės spalvos, jeigu kiltų karas ir panašiai, tai čia jau buvo po antrojo pasaulinio karo. Tai jie šveitė tą pilką spalvą ir kol galiausiai pasiekė kažką panašaus į tokią rudą rausvą, tai finalė suprato, kad čia yra autentinė spalva, taip jie ir nudažė. Bet ir tai, sako, pasižiūrėk, kaip jį lipdėm į postogų. Tai va, tokiu kampu, nes, sako, daugiau neturim ploto, tai buvo tokių jiems neparankių sprendimų. Nu, bet pavyko. Gražus, viską tvarkingai pastatytas. Pagrindė visos šitos valtys ir laivai būtent žvejojo Baltijos jūroje, taip pat ir Latvijos čia savo įlankose. Tai va, palyginus šito laivo stiebą ir tas rastas Atlanto vandenyne stiebas, tai mastelis turėjo būti jau kosminis pačio laivo. Paskui sako, o gerą kolekciją turite inkarų. Jo, sako. Mes čia, sako, taip renkam tas valtis ir paskui vieną dieną gimė mintis, kodėlgi mums ne savo pakrančių neišsirankijus, neišsivalius. Ir tų inkarų tikrai tenais yra ir nesudėjusia pas mus į kolekciją. Tai pradžiui sakė, buvo viskas sukrauta vieną didelį kalną, paskui nuspręsta padaryti tokią kaip jau ir parodą ir išdėlioti eilėje. Tai sakau, bliaučkai čia, sakau, kiek jie sveria, koks vidutinis svoris. Nu, sako, vidutinio svorio nėra. Visi labai labai skirtingai. Sako, bus lengviausias, tai va šitas senukas. Bet nepaklausiu, kiek kilogramų, o sakau, kuris tuomet sunkiausias. Tai sunkiausias yra štai va šitas. Sakė, 7 tonos. 7 tonos. Tas šitas
4 tonos. Tai taip, čia dar reikalų yra tokį surinkti, ištraukti iš dugno, čia atvežti. Metalo daug. Tai čia nais tokie biški modernesni, nors vis tiek jau jie sąlyginai seni. O čia nais jau visai tokie visiškai antikvariniai, nes va dar yra medinės konstrukcijos. Sako pas jūs, jeigu kiek žinau, stovi Klaipėda tenais tas laivas. Tai aš kaip supratau, jis apie Meridianą šnekėjo, ar kaip ir taip vadinas, tai sakė, jis irgi panašų turi. Bet jo, sako, turėtų būti 2 times mažesnis negu štai va šitas. Tai va, tokia kolekcija. O dabar galim judėti toliau. They started to think about the camouflage or some kind of color. The first thing was that they think it maybe we can get it and put it in the concrete. Uh-huh. Color and stay it in the concrete. Yeah. But then I told the guys in the 30s, when you are the enemy and you go from the sea, you are watching the coast. Everyone will see that. Yeah, you can see the woods and concrete too. Yeah. Concrete, some kind of structure inside the wood. Yeah. Oh, okay. Then it's okay, there's the enemy. Yeah. And then we started to look at the camouflage from the 30s, what was in the Soviet Union in that time. And there was the amoeba, you can see this. Uh-huh. Amoeba, a microbe. Yes. And then till 1942, I think, yeah, the amoeba was in the 2 colors. You know, there is a story about these military bases only, not in only in Latvia, also in Lithuania and also Estonia. In the 1939, all the Baltic governments was some kind of degree that the Soviet Union will bring here their troops in Latvia, Estonia, and in Lithuania. One of these bases are here. Mm-hmm. It was built in 1939. This is the fire coordination tower, and there you can see are the main positions of the guns. So yes, yeah. 4 positions of the guns, 130 millimeters, but we have money only for this tower. I think if it will be some kind of projects in the future, we bring more money and we will rebuild it also the gun positions. Where the bases in Latvia was in the 1939. Ventspils was one of also the biggest, and the second biggest are Liepāja, and around the Liepāja you can see this. This was the guns who bring it the Soviets here. And this is the situation. We are here in the... You can see there's a tower, yeah. There's the first, second, third and fourth gun positions. Strategic place. Yeah, yeah, yeah. And these kind of batteries was also in Lužņa, if you go to Kolka. Also in Liepāja, 2 of them was. This was a typical project, they all the same in these places. Yeah. But this in Ventspils is unique because in Lužņa, after the Second World War, there was also Soviet base, and they rebuilt it on other things upon the bunkers, and you don't see any bunker anymore. Mm-hmm. In Ventspils, the situation how they built it in 1939, that stayed still here alive. You can see the buildings, fortifications from 1930. So if the tower will see some warship, yeah, they give the information to the bunker, yeah, and bunker to the staff bunker. Uh-huh. Where is the staff? Where is the commander of the coast battery? Yeah. And then? Then they decide to shoot or not. Yeah, yeah. And what kind of munition?
There was 5 or 7 kinds of different munition to shoot ships. Bunker, you can see there's one entrance and a second entrance. It's because if here will be explosion, the wave from the explosion will go through the building, and you will stay alive. Yeah. Because he will go, and the energy of the blow will not be so big. That's because there's two entrances. The gun is here. You know, you see it in the... Yeah. Yeah. And 8 people were here for the gun. There is the room. There was a special construction. From there came out the shell. And there came out the bullet. There was also a telephone. You can ring inside the bunker and said, "Oh, we out of stock." Yeah. Came out and give it. And in these places, you can see the metal frame. Yeah. Yeah. There was closet with the metal doors. There was the first munition to shoot, approximately 25 shells and bullets. If they have the order to shoot, it's here, you can shoot. 25 shells, it's approximately 20 minutes. 20 minutes. Yeah, and then you must call inside the bunker, bring me another shells, we must shoot. So I guess all this line was most active in Barbarossa mission. Yeah, in the start of the war, yeah. Start of the Barbarossa mission. After that, it was approximately 1 week. The shooting, because Germans started to bring the descent operations from the sea. Mm-hmm. One time, second time, third time, then they thought, oh no, it's not good because we don't have this possibility to bring it outside because there's a battery shooting to us. Then they started air descent operations. Mm-hmm. After then, also it was not so good for Germans, and when Russian forces stepped back to Kolka, and also further when the German army come from Liepāja, they got inside in the city by the mechanized and regular army. Yeah. Nu įdomiai apie tos bunkerius pašnekėjo. Dabar 160 km iki Jaunpils pilies. Nu, aš jau beveik atvažiavęs, liko 20 minučių. Tenais turėsim dar vieną turą po pilį, ekskursiją. Ir paskui lėksim dviračiais. Kaip ir atvykom. Pilis. Yeah, it's minus 5, I guess. Yeah? Or 7. Okay. Not so bad. So, first of all, we go to put you in some nice clothes. Okay. Because, sorry, you look nice, but you need to look a little bit according to our... Yeah. Our maybe. Okay. Okay. Nu, va, mane aprengė. Būsiu pasipuošęs pilyje. Jūs pirms lai jūs mint, cik vecai mūsų pils. Can you guess how old is the castle? Okay. 500-600 years? More? 700? 700? 20. 20. Oh. Nezināju, ka tu tā runā. Bet sākumā viņš nebija. Viņa nebija pils. It was not a castle since beginning. Aha. Bet tikai un vienīgi cietoksts. It was a fortress. Fortress. It is a bit, you see yourself, it is from the Soviet times. It was rebuilt in Soviet times. Baltā zāle, vai ne? Jū, klaudīgi zāle, jā. Wedding. Wedding? Wedding hall. Usually in here it's happening the wedding ceremonies. It's one of the several places, of course, because we have a lot of places people decide to get married.
Bet agrāk tas bija tornis aizsardzībai domāts. But of course during the Baron times it was like a fortress, like a tower for protection. No weddings. maybe also, I don't know. Frog knights. Small holes for the shooting. Mm-hmm. I married just Marit is asking. She doesn't want to marry you, but just. No, I'm not. No. Yeah. I'm solo. I'm traveling. So this you can see also from as a one place. Maybe in future you can get married. Okay. Yeah. Just imagine. Okay. Down to the dungeons. Marit. Okay, stair places and such a small and narrow path, it was just for only for protection. Mm-hmm. And so the, when the knights. When the knight is coming, it was almost unkillable, you know, because he was totally in this. In armors. Yes, in armors. All right. Yes, and only place how it can be killed is when he put the head down, and then he was killed by Jo es jau nenolienu galvu, tad kāda jēga, ja šita, ja visi būtu mazi, viņi tā arī izskriet savu. Yeah, it was. Yeah, of course, they were not small at all because otherwise they can just. Run through the... Yeah, because comparing the helmet, it should be like 190. At least. Yeah. It was average, actually. Average, it was 1 meter 80. Mm-hmm. Yes, and Baron was the same, more or less. So the same high in Lithuania for men, 180. In that time, of course, but armors was only for rich people because it was made individually, not like bought in a supermarket or whatever. It was you need to have a lot of money to allow yourself to order such armor for the. Ja es viņu aizvietu aiz jūsas, tad es varu 20 līdz, vai ne? Bet ja draugam piesnes, kam es izvilku šārā, es jau esmu bez galvas. Yeah, and of course, also if you see the size of the sword, it says that people were not small. Yeah. Otherwise, they would, as you saw, they were like, it was not possible, it wouldn't be possible to put it out, you know, quickly. True, yeah. Viņam vienkārši arī jāēd, ja ir īstenībā. Nu jā. You don't have much time. Jā. Okay. No? Tātad par prieku viņam, lai šauj. It is for you, just for you, you see? Enjoy. Skaļ. It will be loud. Okay. A poor car. Oh. Ļoti labi. Oh, no. Nice. Mēs jau nākam audzīt skrodziņu. And how much square meters there is? Paprasīt, Mārī, cik mums kvadrāt metru ir pilī? Nē, nu, es tā stēlus. Es nezinu, pilī. It should be many thousands. Es tiešām nezinu. Nu va, turas baigtas. Aš nepavyko tiek daug apeiti, nes sako, nu, tu turi ribotą laiką. Jo, sakau, bet buvo fun, ta prasme, buvo gal biškiai keista, kad šalia stovi jau čia ta darbuotoja, kuri daug metų dirba, ir kita darbuotoja, kuri mažiau metų dirba ir viską translatina, bet fun. Sakė, 3000 kvadratų, jei gerai atsimenu, ir turi vaiduoklį. Turi tikrą vaiduoklį, ir... Realiai daiktai juda, girdisi žingsniai ir daug žmonių patvirtinę, yra net ir su kamera užfiksavę. Tai žodžiu, čia kažkoks buvęs gyventojas prieš daug šimtų metų. Ir visiškai true dalykas, tai sako, gali va, pasimti hotelį, nes tenais yra ir viešbutis. Ir tikrai
turėtum išgirsti. Daug šansų. Sako, labiau prie merginų jis įlenda, tai ta prasme, žmonės jaučia, kaip kažkas yra kambary. O sakė, vienas istorikas čia nes atvažiavo rašyti knygos, tai jisai negalėjo net išbūti, į kitą kambarį perėjo ir vis tiek kitam kambarį nupriejo buvo tas vaiduoklis. Ir išvyko, nerašė knygos čia nes. Tai buvo tokių įdomių istorijų. O dabar į kelią. Hi. Hi. Sorry that I'm late. That was too long excursion. Perfect conditions for cycling. Yeah. I will have my GoPro with me. Cool. And okay. I can send you some videos if yeah. you need. All right. Okay. Yeah. Hold and drive. Yeah. Yeah, but I'm used to. Yeah, of course on snow it's more difficult. But yeah. It's not the first time for me driving with camera. Bells. You going also on racing or just yeah. touring? On racing. Racing? Yeah. Mm-hmm. When riding so much around and seeing so much beautiful places most of people doesn't see. Yeah. So, oh, you want to show that's them. It's a good idea. Yeah. Stop for filming or something just No, it's too dark for a lot of filming, so for me it's enough. I was with my GoPro. Which model do you using? I don't know. Six? Probably. Six? Yeah, I have also six. Quite old right now, comparing that there is a 10. So they make the path. Yeah, but there will be a snow for example. Yesterday. Soft snow. Yeah, it's right now becoming more hard snow, so it's easier for bike. Fine. Tik sunku biškį užfiksuoti ir su viena ranka kalatotis. Bet čia aplinkui yra smėlynai, sakė. Šitoks per vidurį takelis įdantis. Aišku, dabar tik belikė sniegynai, nebe smėlynai. That's fun. Nu, provarėm visą trasą, pusę trasos. Jis tą pusę, kur važiavom, sakė 2-3 km. Ir priešingą pusę 2-3 km. Smėlyno su kalniukais. Ir pravažiavom tos 2 kilus ir šokom į kelią. Šiaip tokio aktyvesnio važiavimo žiemą nelabai esu turėjęs. Aišku, būtų gerai dar kokią skarelę ant burnos, nes tą šaltą orą kvepuoja, tai nenustebčiai paskui. Kabintų gerklį. Have you traveled outside the Latvia? Do you mean with bike? Yeah, by bike. Yeah, every spring I'm going for 2 weeks. Somewhere in the middle of the March to Cyprus or Italy or Malta. Uh-huh. Nice. And so if we do some around 200 kilometers per day, on trainings, it's also a perfect trip. Yeah, and training. Cool. So this is your cycling adventures? Yeah, I will send you in WhatsApp a link to our Facebook and webpage. Cool, thanks. So if you want, or if some of your friends to... Hello. Hi. Hi, Lisa. Hello, how are you? Mēs arī bija šie vēl kaut garumā. Tas nekas, Tīnen. Latvijā, tas domāju. Hi. Tīnen. Arī mās. Linda is my colleague. Yeah. Hi, yeah. You jump from forest like KGB. Head up! Yeah, we have watching towers everywhere, watching spots. Yeah. Nu
ką, pasivažinėjom dviračių viską, o dabar važiuojam su gaziku. Žiauru, kai geras. Ten mano vabiški kolektyvai yra. Aš šiaip žinokit. Turėjau nakvoti, ta prasme, turėjo būti vakarienė gazikė ir tenams turėjau praleisti, ten matosi lobos. Cool. Ten matosi lobos ir ten turėjau praleisti naktį šią ir rytoj jau keliauti oro uostą, bet kadangi pasikeitė planai, tai šiandien išskrendu į Kauną, į Vilnių, tai dabar tik tais trumpas turas su gaziku. No. There's no seatbelt? No seatbelt. It's a safe car. Oh. This is the gear? Yes, yeah, really good. not the most comfortable place. This So, what is this? This you can look. Engine! Nice! How many liters it takes? Like 20? No, more. More? More. Like 50 euros. 100 kilometers with the gas, like more than Corvette. Yes, and interesting. Yeah. So this is one of your business to making for people sleeping spots in gas. Sleeping spot is especially for you. Ah, it's not so often? Not often, it's like a passenger bus. Ah. It's not for sleeping. Yeah. So, not yet, maybe next time we sleep on the roof with the intent. I have that plan. Cool. But business, no, maybe one day it's business, but it's... Like a hobby. Life, okay, yeah. What you do for living and what you do for what you want. Geroglis. Jokių saugos diržų nėra, nieko. Eina savo. Lema bomba. Geras, geras aparatas. Puškuoja. Vairuotojas sakė, pradėjo mane sekti per Instagramą, kai pradėjau minti Skandinavijos kelionę, tai 19 metais, sako, aš tave jau nuo tada pamačiau Instagram'e, pradėjau sekti, o sakau, geras, ir lietuvių, ir latvių truputį seka mane. So we're now going to take best Latvian kebabs? It's not Latvian, but probably... Best Riga, best Riga. Nice. Yeah, it's quite warm comparing yeah, with outside. Yeah, it's not heat yet. Spicy? Yeah. Spicy? Oh. I don't know. We don't know how we can, which ones are spicy. We need to taste it. yeah. There is some Vida. It's like okay. It's like pita. Pita. Yeah, pita. Bread, yeah. Mm-hmm.
Nu va. Pasivažinėjom su gaziku. Leidžiasi atiduot automobilio raktus ir traukiam namo.